Nuostabu iki ašarų, bet aš pasiliksiu prie savo energetinio. Man šitas mielesnis. Aš kaip ir mėginai. Už mūsų regimą tai matosiu. 23 savaitės šiandien, kai esame santokai civilinėje. Ir mes 50 metų. Beveik, man dar tikai už 18 dienų bus. 50. Bet jis kiek? 20 metų. Už mus. Už mus.